Sakykite, treneri, ko pritrūko galbūt rungtynių pabaigoje, kad saugiau būtų užbaigtos tos rungtynės, šalto proto? Aš manau, kad taip, šalto proto ir šaltos galvos, sakykime taip. Nes visi buvo sprendimai tokie chaotiški. Aš sakau, vaikinai degė, norėjo įrodyti, norėjo padaryti, bet kartais reikia viską ramiau padaryti ir ne taip greitai, kaip jie tai norėtų padaryti. Nes, nu, tokiose situacijose, kur tu įmes du taškus iš pokrepšio, sugalvojom dėti, po to, kai metą tritaškį, sugalvojom blokuoti, nu, sakau, tokios situacijos, tai nu, gerai, kad jos dabar yra, tai yra iš ko pasimokyti, pasižiūrėsim tą video, kas kaip ką darė, bet šiaip noriu iš vis pasakyti, kad po tų rungtynių, kur tarkime mes vyvėmės Mantingą Suduvą turnyrinę lentelį, ten viskas ėjo gerai, bet didelę pakarbą atiduosiu Telšiams, nes kiek teko žiūrėti, jie tikrai dabar demonstruoja ganėtinai neblogas rungtynės, kovingumas, visą laiką agresija iš jų, tiek gynyboje, tiek puolime, ir jų ta variacija, kad žaidė mažų penketų, mums galbūt biški buvo neparanku šios dienos rungtynėse. Mes tiesiog nesugebėdavom ūgio skirtumo susikeitimo išnaudoti didelį. Ta, ką šnekėjom rubiniai, jeigu, nu, aš kaip pavyzdį pasakysiu, jeigu Grabauskas centruoja, Kaminskas iš karto perima, o mažas dengia didelį, tai buvom susitarę, kad nuo pausto atšokto ant tritaškio, išplėstų žaidimą ir mūsų didelis leidžiasi su mažu ir ten turėtų būti tik tais kamulio įvedimas ir techniniai dalykai, bet to mes nepadarėm. Ir jie darė viską ant susikeitimo, tą, ką ir, nu, ta prasme, jie realiai išmušė mūsų biškį šviežio, iš mūsų, sakykime, komfortiško to žaidimo. Ir gavosi taip, kad labai sunkiai sekėsi antroji pusėj organizuoti atakas. Sakau, kartais perskubinau, kartais neteisingi sprendimai ir tai leido jam pajusti, nu, sakykime, negaliu sakyti, kad sugrįžti, bet pajusti tą kraujo kvapą, kad duoti mums šiandien kovą, ką jie padarė. Taip, kad jie tikrai Telšiai yra, nu, sakau, realiai gera komanda ir vaikinams sakiau, kad sakau, nu, ką mes kovojam, tai labiausiai buvo labai sunku nuteikti juos kovai šios dienos rungtynėse, nes, nu, sakykime, mūsų tas Suvalkijos derbis žaidžiant Marijampolėj ir žaidė tikrai gerai visas rungtynės, viskas gavosi, geri greičiai, geri sprendimai, geri išmetimai. Tai, sakykime, norėtųsi tęsti tą žaidimą, bet komanda irgi analizuoja, žiūri, kaip mes žaidžiam. Ir jie šiandien mums tikrai, reiškia, tikrai labai sunkiai pastatė tokį užduotį ir antroji pusė labai sunkiai ieškojom tų taškų.